Sveiki, tai esu Justas Janauskas, galbūt labiau žinomas kaip Vinted įkūrėjas. Vinted įkūriau prieš 11 metų. Per 11 metų išgyvenau tokius emocinius kalnelius ir buvau aukštyn ir žemyn, daug aukštyn, daug žemyn, paskui vėl aukštyn. Paskui vėl mano gyvenimas pasikeitė truputėlį, dabar užsiiminėjau kitą veiklą ir norėčiau pasidalinti savo istoriją su jumis. Aš pats, būdamas pirmokas, susidomėjau šachmatais mokykloje, labai patiko. Paskui, kai jau buvo 10 metų, atsirado kompiuteriai tokie XT, irgi buvo būrelis, tai labai susidomėjau ir iš principo nuo to laiko visą savo vaikystę praleidau prie kompiuterio. Man tas programavimas labai patiko, kad galima kurti savo pasaulį kompiuteriu, susiprogramuoti taip, kaip nori, turi 100% kontrolės. Ne tai kaip šiuometiniam gyvenimo etape, kai reikia dirbti su žmonėmis ir niekada neturi jokios kontrolės, nes never happens, kaip norėtum. Bet su kompiuteriais viskas vykdavo labai gerai, kad vyksta taip, kaip nori, kaip suplanuoto, jeigu nesuplanuota, tai ateini ištisai ir viskas važiuoja puiku. Ir būdamas 14 metų padariau pirmą savo exitą, tai pardaviau programinę įrangą, kurią sukūręs buvau mamai, buvo skirta algų skaičiavimui, nupirko viena kompanija, mane pasamdė, labai džiaugiausi ir nuo 14 metų, ateinančius 10 metų, iš principo, dirbau įmonėse nuo programuotojo iki programuotojų lyderio. Bet tai buvo iki 2008 metų. Ir apie 2000-uosius, biškiai anksčiau prieš 90-uosius, atsirado internetas. Aš išgyvenau tą laikotarpį, kai nebuvo interneto ir paskui atsirado internetas. Ir su internetu atsirado tokie dalykai kaip MySpace, Facebookas ir tai buvo tos įmonės arba tie projektai, puslapį, nežinau kaip pavadinti, kuri labai mane įkvėpė. Kad aš galvoju, wow, neįtikėtina, kad interneto pagalba ir su programavimo žiniomis galima sukurti kažką, kas iš principo labai daug žmonių visame pasaulyje yra naudinga. Jiems patinka ir ten naudojasi ir yra vertės ir džiaugiasi žmonės ir visada norėjau tą daryti. Ir dirbdamas kompanijose, kurios buvo atsakingos už tai, kad sukurti fabrikams, pavyzdžiui, plytelių fabrikui, reikia ten kažkokios plytelių skaičiavimo sistemos arba ten išvežiojimo ar panašiai. Tai gerai, tam fabrike 300 žmonių dirba, bet kažkaip norėjau padaryti daugiau, kad nebūtų tik tai ten nedaug tų žmonių. Tai internetas ir buvo tas atsakymas ir aš visą laiką galvojau, kas tai galėtų būti, kokia ta idėja, ką aš galėčiau sukurti ir tuo metu nepasižymėjau labai stiprią fantaziją, tai tikrai negalėjau nieko sugalvoti, skyrus kaip suprogramuoti ir tiesiog ėjau su žmonėmis, kalbėjau apie tai, kad noriu daryti kažką, kas būtų labai naudinga žmonėm ir 2008 metais savo bute su kambariokais mes organizavom vakarėlį ir tame vakarėlį aš irgi pasakoju apie tai, kad noriu daryti ir tame vakarėlį sutikau Būtokės draugė Milda Mitkutė ir aš jai pasakoju, kad noriu tą daryti ir Milda sako, žiūrėk, Justai, aš esu iš Kauno, Kaune mes su draugėmis turim tokį dalyką, kad mainomės drabužiais, pavyzdžiui, ten kažkam vienai reikia, kitai to drabužio ir tam, kad nereikia pirkti naujų, bet mes tiesiog apsikeičiam ir čia labai faina, ekologiška ir taupu ir pasaulis nuo to laimi ir dabar aš persikrausčiau į Vilnių ir tokios galimybės nėra ir jeigu tai būtų platforma, kur tą galima daryti saugiai, tai būtų nuostabi platforma. Ir aš pagalvojau, kad tai yra pati most ridiculous idea ever. Niekas, kas čia tais dėvėtais drabužiais norėtų internetu mainytis, visiškai nesąmonė, nusišneka tą Mildą. Bet kažkaip tai kitą dieną, aš nežinau, kas pas mane buvo toksai jausmas, aš galvoju, blemba, gal aš nesu jau toks protingas žmogus, aš tikrai apie tos drabužius nelabai išmanau. Gal reikia paklausti savo draugų ir draugių. Ir aš apklausiau ir draugus, ir draugės, ir kaip surprizas draugės, sakė, kad tai yra nuostabi idėja, kaip čia taip anksčiau niekas apie tai nepagalvojo. Čia mes jau ir taip darome, ir ten Swedbanko direktorės ir direktoriai per Kalėdas jau tokius turgelius daro pas save. Ir buvo toks, kad wow, tikrai žmonės tai daro. Aš paskambinau Mildai ir sakau, davai Milda, man atrodo, čia visai gera idėja, davai gal gali sugalvoti pavadinimą, o aš čia sukodinsiu viską, nes vis tiek labai gerai moku kodinti. Ir Milda sako, jo, tai mano drabužiai.lt.
toks websaitas. Aš galvoju visai nieko, pavadinimas, užregistravau, ten, žinai, pats dizainą padariau, ten Milda iš manęs visą laiką juokėsi, labai blogas dizainas buvo, perdarėm daugybę kartų. Ir tuo metu atsirado tokia nauja technologija, nes aš visą laiką norėjau internetą daryti, kas su programavimu yra susijęs. Ir tokie ant bangos vadinosi Ruby on Rails. Ir niekas neprogramavo tuo metu, nes visi ten PHP programavo. Aš galvoju, wow, čia yra so hot. Ir aš nieko čia nesuprantu, bet labai norėčiau. Ir aš tada sakau, šitą mano drabužiais darysim su Ruby on Rails. Ir buvau, man atrodo, vienas iš pirmųjų Lietuvoje apskritai, kad šitą technologiją pradėjo naudoti. Paskui atsirado visokie ten meetupai, ten jau tie būreliai ir aš eidavau į tos būrelius. Bet, žodžiu, per 2 savaitės aš susėdau ir tiesiog sumečiu tą tokį portaliuką. Labai paprastas. Sign-upas, uploadas, messages. Viskas. 2 weeks done. Labai fainai, ten greitai programavosi. Ruby labai faina kalba, nes ten taip kaip žmonių kalba programuoja. Tai prašai, kad vat, čia paspaudus turi atsidaryti toks sąrašas, tame sąraše turi būti kvadratai, kvadrate turi būti nuotrauka. Nu taip, faina labai patiko. Geras experiences tikrai. Tai mes paleidome ir tada sakau, nu tai Milda va yra ir Milda sako, labai gerai. Dabar darysim marketingą, o mūsų marketingas bus, kad aš visoms savo draugiam ir draugams spaminsiu. Ir tokį išsiuntė vieną laišką, kur tai buvo 100 ir 100 žmonių. Nu, ten su, kaip čia, dabar per GDPR nepraeitų toks bairis, man atrodo, kur sakė, tai čia mes su Justu darom tokį čia projekčiuką, labai fainas, galima keistis drabužiais, davai atvarykite. Ir kaip jau būtų keista, paėjo viral. Ten tos draugės, ten pradėjo kelti šmutkės, aš ten taip atsidarau tą website, žinai, refreshinu ir kas 5 minutės po naują narį registruoju. Aš taip, I have never seen that before. Kaip čia, iš kur tie žmonės žino? Ir ten kelt drabužius pradėjo. Ir ten viena mergina kėlė 5 drabužius. Taip, wow, 5 drabužiai. Ten kitą dar įkėlė. Aš taip, wow. Ir paskui ten vakare, atsimenu, čia pirmą dieną, viena mergina įkėlė 60 drabužių. Ir aš taip, iš kur pas žmonės tiek drabužių? Aš nesuprantu. Nu, tai buvo neįmanoma. Žodžiu, wow. Nu, visiškai toks viral. Ir tada kitą dieną Delfi prašo Mildai interviu ima. Ten radijas ima interviu. Ten dar perėjo per mass media. Čia va toks fenomenas. Dabar drabužiais galima mainytis internetu. Stebuklas. 2008 metai. Tai buvo žiauriai geras startas. Tiesiog taip iš niekur. Tai pirmieji mėnesiai paleidom instant success, niekad gyvenime nesu matęs tokio, kad iš niekur tiesiog augtų. Labai buvau nustebęs, nes prieš tai dariau kokius dar 5 kitus savo big things on internet ir vis laiką buvo flat ir down. Tai neveikia. Žodžiu, čia toks be nieko. Labai gera emocija buvo. Aš galvojau, kad iš tiesų tikroji priežastis yra Ruby on Rails. Žiauriai gera technologija. Žiauriai gerai veikia. Galvojau, va, Ruby, čia yra atsakymas į viską. Tai tikrai, įsimylėjau. Puikiai technologija. Bet 11 mėnesį 2008 metų tame pačiame bute legendinėme. Aš ten gyvenau, nuomojausi ir su mumis buvo... aš buvau tokios couchsurfing bendruomenės narys, turbūt gal dabar nežinau, ar jie egzistuoja, toks nemokamas Airbnb. Ir kadangi buvau studentas, tai daug keliaudavau, norėjau keliauti ir nemokamai pas žmonės galėjau apstoti. Ir, kadangi jau kažkur apstoju nemokamai, tai ir pas save hostinį, kažkas tvaro. Tai va, tai atvažiavo pas mane requestino 2 tokios merginos iš Müncheno, Vokietijoje. Jo sakė, kad daro kelionę po Baltarusiją ir Eastern Europe, kind of same thing. Tai gal norėtų, ieško kur čia apstoti, gal pas mane galėtų, aš sakiau, jo, sure. Atvarė virtuvėje ant couch, žodžiu, gulėti, kaip apstoti. Ir toj pačioj virtuvėje, 3 šiaip ilgai buvo labai jau, taip pavargau, gal 4 ar 5, labai ilgai jau toks, jau tai buvo. Bet paskutinė diena buvo lemiama, nes aš vėlai vakarais, aš ten sakiau, jūs ten daryk, ką norite, aš čia turiu reikalų, ten kodinau, žodžiu, aš tiesiog kodinau prie stalo visą laiką.
ir jos jau nebeištvėrė ir Sofija sako, jūs, ką tu čia darai? Nu, nei bendrauji, nei eini tūsintis, žodžiu, what's happening ir sakau, čia tokį mes darom mano drabužiai, papasakojau, kokia mintis, kad čia žmonės gali keisti drabužiais. Ir Sofija ir Susanė taip išsprogo akis, sakė, this is revolutionary thing. Sakau, seriously? Sako, Justai, we have to bring this to Germany. Sakau, kaip tik Germany taip toli, man atrodo. Dabar kaip kokia, nežinau, kaip Bangladešas, toks nieko nežinai. Sako, Germany really needs this. Sakau, tai sure, tai aš moku programinti, tai padarom taip, kad aš suprograminsiu tą vokiškai, jūs sugalvosit pavadinimą ir jūs darysit marketingą pagal tai, kaip jūs išmokės Mildą. Ir sakė, gerai, tinka. Tai užtruko nuo 11 mėnesio iki 5 mėnesio kitų metų mes paleidome kleiderkreisel.de, kas reiškia drabužių, kaip šitas vilkelis, kur taip suki ir sukasi, toks vaikystėje būdavo, vilkelis, drabužių vilkelis. Lietuviškai nelabai kaip skamba, bet kažkaip vokiškai sakė labai gerai skamba. Tik aš iki šiol dar nemoku ištarti tą pavadinimą. Tai paleidom kleiderkreisel ir tai buvo toks copy-pastas, nes aš galėjau padaryti normaliai kaip koks Airbnb, kad yra vienas global. Bet ne, aš patingėjau, galvojau, copy-paste, ten viską labai greitai ir tapo 2 skirtingi tokie. Ir šitą klaidą, dabar nespėsiu, bet yra pati brangiausia klaida turbūt šitam versle, nes jeigu būčiau daręs normaliai, tai Vinted būtų jau dabar visai kitoks, negu dabar yra. Bet anyways, tai patingėjau, copy-paste, ir nebuvo jokių drabužių ir, tai mūsų marketingo strategija. Spamas draugams ir spamas forumas. Gal, aišku, suveiks. Tai Sofija ir Susanė, sako, gerai, will do it. Nieko, tuščia. Sakau, daugiau spamo reikia. Nevadinam tuo metu spamo, daugiau draugų kvieskite. Niekas, flat, kaip mano tie praeiti projektai. Flat, bet dar down nebuvo, bet taip jau nelabai. Ir tai tęsiasi 6 mėnesius. Ir staiga, ir mes kalbam, kaip čia taip nevyks, gal ar tai netokius laiškus rašo, ar jie gal draugų neturi. Aš nesuprantu, gal čia. Bet 6 mėnesius nieko nebuvo. Ir tada viena blogerė, nelabai ten buvo, gal ten kelis tūkstančius, nes tuo metu dar buvo blogai labai populiarus, dabar gal nelabai. Jinai parašė postą, kad atrado tokį kleiderkreisel ir kad tai yra revolutionary thing savo pasiekėjams. Ir nuo to laiko, bum, same kaip Lietuvoje, tas pats. Pradėjo iš karto augti, vėl žmonės pradėjo eiti, kas 5 minutės, vėl aš jau tada išrėjau, kaip ten mokytis, kokius drabužius turi, ką kelia, labai įspūdingas ir tas greitėjimas taip tik pradėjo augti. Toliau, 4 metai. Vėl, 3x augimas. Mes galvom, kad visas tas augimas vyksta iš principo dėl to, kad mes labai gerai mokam produktą gaminti. Mes labai daug feature'ų gaminam, forumą pridėjome, ten messagingą gerinom, serverius upgradeindavome. Tas mąstymas buvo, kad priežastis yra tikrai, kad mes labai daug investuojame į produktą, kas dabar žiūrint iš po daugiau metų perspektyvos buvo visiškai netiesa. Mes 90% ką darom, galim tiesiog nedaryti ir kažką kitą daryti, geresnius dalykus. Jo, ir tada buvo toksai, kaip čia parašyta Series A, tai irgi toks įvykis buvo, kad tas kleider Vokietijoje iš tiesų trendino, jis ten labai greit augo, visas tas augimas tai iš to kleiderkreisel. Tai žodžiu, taip atsitiko, kad taip, yra toksai labai prestižinis fondas investicinis, apie kurį aš nieko nežinau apie jokius fondus tuo metu, bet, žodžiu, tai yra žmonės, kurie supranta, kas yra next revolutionary thing in technology. Tai jie buvo, vadinasi, Accel Partners ir jie buvo tie, kurie suprato Facebookas, kad yra revolutionary thing, kai dar Facebookas buvo niekas, arba Spotify, arba Dropboxas. Tai jie yra San Francisco, Kalifornija ir London based ir jų darbas yra rasti tos kompanijos, nes jos yra dar nedidelės, tai jos nežinomos, tai kaip surasti. Ir jie tam, kad surasti, turi tokius partnerius šalyse ir rimtose šalyse, tai ne Lietuva. Tai viena iš rimtų Europos šalių buvo Vokietija ir ten buvo toks partneris Svenas. Ir jo darbas buvo ieškoti
Next Revolutionary Thing Vokietijoje. Ir jo metodika buvo labai paprasta - eiti į Alexa, tuo metu, jeigu ten, pamenat, tokį Alexa, kur rodavo top site ten pagal trafiką, ir žiūrėti, kokie websaitai labiausiai trendina Vokietijoje nauji. Ir tada žiūrėti, kas ten yra ir gal tai bus geras biznis. Na ir jis man sakė, kad tipiškai tas listas yra nauji pornografiniai puslapiai, vokiški. Ten trendina labai. Ir jo kiekviena ten diena prasideda nuo to, kad čia pornografija, taip, tas pats jau įpratimas ir taip, tada drabušiai, pornografija ir taip, palauk, kas čia per drabušiai. Ir tada jis pažiūrėjo tą Kleider Kreisel ir kažkaip jam ta statistika labai padarė didelį įspūdį ir tada jis iš karto parašė man laišką. Ir tada mes su jais skambinom, aš čia papasakoju biškį ir tada po 2 dienų jie jau Vilniuje sėdėjo pas mūsų ofise. 2 atvažiavo. Ir mes ten žiauriai susijaudinę buvom, ten visiems savo žmonėms sakėm, čia dabar atvažiuos tokie investitoriai. Būkite visi ofise, gražiai apsirenkite, dirbkite prie kompiuterio, reikia atrodyti solidžiai. Mes nežinom, ką čia reiškia, bet reikia gerai atrodyti. Ten visi atėjo tikrai tokie jau pasipuošę, pasitempę. Ir ten buvo tokia diskusija, mes ten sėdėjom ir dar man tas sako, jūs tai čia reikia pasiruošti prezentaciją, kad būtų solid. Aš net nežinau, ką man pasakoti apie tai. Nežinau, kažką sugalvok. Ir aš ten sėdėjau per tas 2 naktis, nes jau taip labai greitai ir ten išgimdžiau tokią prezentaciją, kur ten, šiaip pažiūrėjau neseniai, gera prezentacija. I would invest. Nežinau, iš kur ten taip, bet gera tikrai. Ir taip sėdim, su jais kalbam, čia pasakojom, toks šiaip, toks verslo tokas ir tada sako, tai, pavyzdžiui, tai kiek čia reikėtų, jeigu norėtume padaryti šitą daiktą 10x, didesnį tokį, labiau. Ir mes taip su man sušvelgom, aš nežinau, kiek čia, gal kokios 5 dar šalis, tada taip iš galvos primetam, gal kokie, ir taip labai tokių virpančių kažkaip, gal kokie 3,5 milijono eurų. Nežinau, iš kur ten tas skaičius atsirado. Ir jie taip, 3,5, pažiūrim kaip čia. Čia lemas Polonijai, ten Lenkijai, Čekijai, Vokietijai. Gal Vokietijai biški daugiau reikėtų. Biški 2x, nes vis tiek yra didesnė rinka. Ten, žinai, tada dar naujas, Prancūzija, iš viso 5 gaunasi. Ir dar buferio, dar 10, 5,5. Kažkaip atrodo, supratau, gerai, viso gero. Ir taip, viso gero, gerai. Ir next day, į e-mailą įkrenta dokumentas, norim investuoti 5,5 milijonų eurų. Jūsų kompanijos vertė 16 milijonų eurų, tokį vertinam. Tai tipo, wow, tai iš kur čia? Ir vietoj to, kad atsakyti, ten surašė daug labai tokių, buzzwordai, visiškai nieko nesupratomės, bet supratom tos skaičius. Atrodo labai daug pinigų ir, galvom, ką čia daryti, ir paskaičiam, čia tada bus 24% atidavimas tos įmonės, aš nežinau, čia gerai ar negerai. Galvoju, kad reikia pasidarėti turbūt. Ir aš paskambinu tam Mikil, tas buvo žmogus pagrindinis. Sakau, 24%, mes 15 galėtume duoti, kas ten reiškia, kad įmonės vertė ten ne 16, o ten 29 ar kažkaip. Tai tas tiktų, čia dar tas. Ir jis toks, sako, palauk, pasitarsiu, atskambinu, jūs tai žinok, I got pushback from my partners, that will not happen. Ir aš taip, fuck, tylo nėra. It's gone, ką daryti? Ir taip, fuck, ką čia dabar daryti? Ir man sako, jūs taip, paskambink, mes rytoj 9 AM pas jos ofisą būsim. 19 valandą. Vakaro, aš paskambinu, Mikilai, mes norim rytoj pas jūs būti 9 AM su visų partnership kalbėti. Sakom, o apie ką? Sakom, reikia pasikalbėti. Gerai. 6 AM tas flight Viziero tuo metu. Labai skausmingai, niekur nemegojome. Nuskridome, viską papasakom, išklausė, sudarėjo, bum, ten 16-19 valuacija. Tai tinka dylas. Tai man taip uždarėm tą raundą. Ir mes po 2 mėnesių, 12 metų paigojo, appsų dar, nes galvom, kad appsai yra, ten labai tą Facebook žiūrėjom, čia gali būti labai patogus dalykas, toks nice to have šalia website, toks pagalbinis. Ir padarėme appsus, ir paleidome, ir kas gavosi,
boom, 5x. Tipo, staiga Vinted atsirado ne tik prie kompiuterio, bet tavo kišenėje, visada su tavimi, tu gali kelti drabužius greitai, viskas pagerėjo, žmonės daug daugiau pradėjo lankytis, daug daugiau pirkti, daug daugiau laiko praleisti ir tas tiesiog visą verslą padidino daug greičiau, negu mes įsivaizdavome. O mes ką darėm, galvojom, kad tai visas augimas vyksta dėl to, kad mes labai gerai technologiją suprantam. Ir mes, kadangi su Ruby Rails programuojame, viską ir taip gerai veikia, mums reikia didinti ir mes didinom komandą ir dar daugiau žmonių hairinome, kas buvo labai nereikalinga tuo metu. Ir tie pinigai iš tiesų galvojom, kad niekada nesibaigs, bet artėjant metų galui pradėjo baiginėtis. Ir mes taip, ką dabar daryti reikia? Reikia eiti dar ieškoti pinigų. Ir kadangi aš jau turiu patirties su Venture Capital, tai jau žinau, kaip ten viskas vyksta. Aš čia dar visą atskirą istoriją nepasakosiu, kaip ten tos dėrybos vyko. Rezumė, uždarėm raundą 20 milijonų ir galvom, kad viskas dabar jau tikrai pinigų visam gyvenimui išteks, nereikia galvoti, nuostabu, dar daugiau žmonių hairinti produktą, nes reikia investuoti technologijas ir tęsti savo kelionę. Tai įsprendėm tą problemą, irgi taip pusiau atsitiktinai, pusiau ne, bet žodžiu, įvyko. Ir 6 metai augimas pradėjo lėtėti. Kažkaip tai tik 1,6x, nes prieš tai buvo 5, 3 ir taip tie patys investuotojai sako, čia jau taip gal, toks lėtesnis augimas ir tikrai reikėtų jau pagalvoti, kaip tos pinigus uždirbinėti. Ir man tada 6 metais prašviesėjo, kad, taigi versle reikia uždirbti pinigus tam, kad susimokėti savo atlyginimus ir dar, kad gražinti kitiems. Ir mes galvom, ką čia daryti ir buvom, kadangi neturėjom labai daug fantazijos, tai sakėm, pažiūrėsim, kaip ten kiti daro, eBay kaip darė, 10% komisinis nuo pardavėjo, tai pabandykim, padarysim tą patį ir čia overnight, visi mums ir mokės tos pinigus. Tai mes paleidome tuos paymentus Vokietijoje ir problemos prasidėjo. Kiti metai mes jau ne tai, kad nebeaugom, bet mes pradėjom mažėti. Vokietijoje ten žmonės įtūžo, sakė, išdavikai esate, parsidavėliai kapitalistai. Ten mūsų investuotojams kaminėja, Twitteryje trendina hashtagas Commerzkreisel. Ten Justo Sofijos nuotraukos memėmis po Facebooką vaikšto. Tokie čia, žodžiu, kraugeriai ir žmonės vis tiek nemokėjo. Jie naudojosi čiatu, nors ten buvo privalom, bet jie sako, ne, čia davai tu man vesk tokią sąskaitą ir nepaisant to, kad tas mokestis buvo privalomas, bet man atrodo, iš visų transakcijų gal 2% praeidavo pro tą mūsų sistemą, o 98% ne ir žmonės buvo pikti ir jie tiesiog pradėjo į kitas platformas ir įvyko, žodžiu, tai buvo labai sunkus metai, mes visi, žodžiu, aš net negaliu papasakoti. Ir emociškai, ir nežinom, ką daryti, ir komandai labai taip jautėsi prastai, žmonės pradėjo išeidinėti mūsų ir netikėti, ir, žodžiu, mes jau nebebuvome, kaip sakau, sexy lady in town, man atrodo, pagal savo vaibą ir energiją. Ir atsitiko toks atsitiktinumas, kad aš buvau super, nes aš vis tiek turėjau kažką daryti, su visais kalbėjau, niekas man nepadėjo, niekas nesugalvojo jokio atsakymo ir vieną kartą man skambina Elodie iš New York, mūsų investuotojas sako, Justai, yra žmogus, tu turi su juo pakalbėti, jis yra sprendęs tokias problemas, su kuriam tu esi susidūręs daugybę kartų, jis beje ką tik yra išmestas iš darbo, ieško darbo New York'e, jį bet kas paims iš karto, tai aš rekomendavau, kad tu būsi pirmas žmogus, su kuriuo kalbėsi ir you have to talk now. Ir aš atsimenu, tuo metu buvau pasimatyme ir aš sakau, okay, so I'm on a date, but I'm calling now. Žodžiu, paskambinau viską, Tomas Kontenga. Ir aš pasakiau, Tomai, čia, žodžiu, mes marketplaces, čia neveikia, labai nerišlės čia visokas, pats net nežinau, kame yra. Bet išklausė, kad davai suskambinam duomenis, pažiūrėsime, mes suskambinam kitą dieną su Mantu, viską papasakojame ir sakom, Tomai, mes nežinom, ką daryti, atvaryk į Lietuvą 2 savaičių consultancy project, patarti mums. Ir iš Tomo pusės paskui, kai pasakojo, sako, man paskambino per Skype 2 tokie terrible, miserable guys.
visiškai išsekę, nežino, ir jau tokie, kaip čia peti, jau tokie vargingi, jau tokie, nu jau labai prastai atrodo ir ten bėgina kažkokios pagalbos ir sako, nu aš galvoju, kad jeigu aš nepadėsiu jiems, aš būčiau labai blogas žmogus. Tai savo, fuck it, vis tiek neturiu ką veikti, tai atskrisiu. Atskrido ir mes su tom pabendravom ir jis man papasako savo thinking behind ir patirtį ir tai buvo trečias kelias, kaip pažiūrėti į mūsų problematiką ir mes net neįsivaizdavom, kad tas trečias kelias egzistuoja ir mums atsivėrė akis su mantu, čakros atsidarė ir mes pagalvojom, kad wow, mes pradėjome matyti dalykus, čia mes turim padaryti. Ir mes per 2 savaitės sugalvom tokį verslo apsukimo planą. Verslo apsukimas, tai reiškia, kad, žodžiu, viską išmetam, pamirštam, kas buvo, šiukšlių dėžę, naujai. Tai naujas produktas. Ir mes per 2 savaitės planavom viską ir tada aš turiu ateit darbą, visi ten eilinė diena, emailas toall@vinted.com, emergency meeting, 11 AM at kitchen, jau pranešimas, visi ateina ir tipo va. Žodžiu, reorganizacija, tokie dalykai, 3% out. Kiekvienas iš jūs turėsite pokalbį dabar su savo vadovu, vadovas pasakys, ar jūs pasiliekate, ar jums galite kandidatuoti į pozicijas, kurios yra, arba jūs esate out ir mes susimokėsim už tą jūsų išimą. Tai, žodžiu, buvo most terrible thing, emotionally thing. Investuotojams irgi pristatant case. Mes dabar atleisim 30% žmonių, mes išmesim produkto monetizaciją iki 0 ir per naują darysime ir mes marketingą stabdysime ir 2 milijonus sudeginsim ant teliko. Toks mūsų buvo pasiūlymas iš principo ir sakėm, geriau daryti kažką negu nieko, tai nieko nedaryti blogiau negu kažką daryti, tai pabandom. Pabandėm ir bum. 9 metai, 3,5x augimas. Ir vėl emocijos pradėjo grįžti, viskas pradėjo būti on track. Ir 17 metų pabaigoje, tai buvo 9 metai, kai aš Vinted dirbau. Ir jo, man sako, kad aš turiu greičiau kalbėti ir, žodžiu, Tomas prisijungė prie mūsų. Ir aš išėjau atostogauti. Ir toliau kas buvo, dar kiti metai, bum, 2,5 karto augimas. Tai galim pamatyti ten, kur tas business turnaround. Iki dabar 10 kartų viskas paaugo, tai nuostabi istorija. Kas iš to išplaukė? Ir iš to išplaukė, kad iš tos istorijos aš pagalvojau, kad gali gimti nauja kompanija. Čia šitą klausimą galėsit užduoti per Humans App. Man. Ačiū.